Ir kaip? Gerai. Gerai. Approved. Ok. Aš tai filmuosiu. Bet jie kažkokie... Feikiniai atrodo. Ne, jie... Silikonas kažkoks. Čia... Silikonas, tai plastika. Nice. Planuojame matyti dabar mes Big Beną, Londonai. Čia Instagramas vs reality. Tai buvo taip kietai, taip fainiai, negaliu, toks 3D, tokia atmosfera šakės. Močiutė mus atvežė, palydėjo ir mūsų kelionė prasideda. Ir mes skrendam, Rokai, kur? Į Londoną. O po to? Į Varną. Yes! Mūsų kelionė prasideda. Šiaip iš Palangos oro uosto aš skrendu per antrą kartą, o Rokas pirmą kartą, ne? Kur tu skridai? Neatsimenu, kažkur buvom, skridom. Kas faina Palangos oro uoste. Matot, yra kafeinas. Ir pasiimkite su savim tuščią butelį vandens, tą, kurį turėjot, tiesiog jums reikės greičiausiai išpilti. Ir čia galėsite, už kofeino yra kraniukas ir galėsite įsipilti savo vandens, turėsite lėktuvai. Mama happy. Mes Londone. Ir žinot ką? Nešalta. Šalta? Nu šalta. Aš nieko šilčiau neturiu. Dabar liko pasiimti lagaminą ir praeiti paso kontrolę. Beje, prieš skrendant į Angliją reikia būtinai pasidaryti leidimą skrydžiui, nes šiaip savo nepateksite. Australija tokia kilometrinė yra. Aha. Nu kągi, tėvelis, Rokas ir mama, mes atvykom į Londoną. Nu, papasakosit, kaip jums Londonas. Aš noriu į 7-Eleven nueiti. Ok. Kągi, mes jau atvažiavome ir dabar buvo didžiausias klausimas, su kuo važiuoti iki viešbučio, nes iki viešbučio 76 kilometrai. Kaip čia viskas toli. Ir jeigu mes važiuotume traukiniu, autobusais, tai mums išeitų, už 3 žmonės išeitų apie 80 svarų. Ir 2 valandas važiavimo. Ir 2 valandas važiavimo. Mes išsikvietėm Boltą, nes čia yra ir Boltas, ir Uberis. Tu gali išsikviesti ir mums kainuoja 80 eurų su taksi važiuoti. Tai aš manau, kad čia nevaikščioti, neieškoti, kur čia tie traukiniai, autobusai, nes mes nieko nežinom. Tai važiuosim su taksi, o jau rytoj analizuosim, kaip traukiniais važiuoti. Na, mes su taksi važiuojam ir tėčio klausim, koks jausmas sėdėti toj vietoj, kur turėtum vairuoti. Nu, sako, labai keista, bet... Kas bet mes Australijoje pirmą kartą atvykom. Australijoje, Šiaurės Kipre jau teko tą matyti, bet kiekvieną kartą vis tiek galvoja, kaip keista. Oh my god. Aha. Very bad reputation for London. Thank you very much for information. Yeah, in Spain the same also. Spain, Italy, and yeah, I think it's getting worse lately. Do you live in back home or? Lithuania. Yeah, you live in. I know we'll drink Budweiser, American beer. Jau sutemo, mes dar važiuojam, bet jau atvažiavam, jau beveik vietą. Aha, čia mūsų viešbutis. Nu kągi, keliaujam į savo viešbutį, mes esam nuo Londono dar tolokai, bet planuojam čia praleisti laiką.
Kaip gerai, kai mes pasirinkom gerą viešbutį. Nes centre, nu, tokie biški ne patys fainiausi. Davai. Važiuojam. Rumtūras. Įdėk kortelę, kad būtų šviesa. Kvapelis keistas biškelnė, nestandartinis. Taip. Kodėl? Ne, čia labiau ne pelėsiu, tokių, žinai, biški drėgme. Bet jau čia Anglijoje, jeigu mes imtume seną viešbutį, tai ten būtų lapšė linksma. Nu, atrodo gerai. Ir kaip? Gerai. Approved. Ok. Aš irgi taip noriu. Aš tai filmuosiu. Rokas pirmą kartą mato. Ne, aš nesuprantu, bet jie kažkokie... Feikiniai atrodo. Ne, jie... Silikonas kažkoks. Čia... Nice. Ką? Papai chicken. O kas tas yra papai chicken? Pietukai. Burger Kingas, kas čia yra? KFC. Papais. Rokas sakė, kad čia kažkas tai tokio skanaus. Kas ten? Nu? Tai ko neini? Chicken pockets. Vien indusai. Čia kažkas žiauriai skanaus? Nu gerai. Nu parodyk, ką pasiėmei. Neparodysiu. Taip, nesimato. Kainavo mums 18 svarų. Ane? Gerai. Kažkur 20 eurų išeis. tą, ką mes čia pasiėmėm užkasti. Čia toks dydis burgerio, Rokai. Ir labas rytas, šeimyna, kur keliauja? Rokai, valgyt. Mes pagaliau norim valgyti, įsivaizduojat, atsikeliam čia 6 ryto, išsimiegoja, laimingi, pusryčiai nuo 7, mes negalim išlaukti, nes Lietuvoje jau kiek, 8-9 valandas ryto. Labai valgyt nori, Rokas jo. Viską mums papasakojo, ne, toks kultūringas dėdė. Sakė, jūs čia pirmą kartą, mes sakom taip. Einam, sako, parodysiu viską, ką turim. Paklausėm, neturime alergijų niekam. Ką, Rokai, imsi? Angliški pusryčiai, matau, yra. Angliški pusryčiai. Oi, sorry. Kas čia pas mus? Košė. Ir pusrytukam mes turime štai tiek. Rokai, kaip? Ką čia pasiėmei? Rokas pasiėmė. Ok. Ir pasidarė, žinot ką, riešutai su medum. Mano vaikystės geriausias ever desertas. Pas mane vaisiai ir beveik angliški pusryčiai. Rokas paėmė vat štai tokį daiktą. Mes galvom, kas čia? Jogurtas, ane? Nu, čia kefyras su šito agurku ir mėta. Taip, kefyras su agurku ir mėta. Wow, bet visai cool. Mums už nugaras šiandien dienai pirmas raudonas autobusas, kurį mes matom. Bet mes dar ne Londone. Aš antrą. Jau tu antrą matai? Taigi bus stationė buvo tenais. Mes dabar einam nusipirkti kavos ir važiuosim į miesto centrą. Ką mes ten veiksim šiandien, dar neaišku. Ar tai bus parduotuvės, ar tai bus London Eye ir Big Benas. Ar rytoj bus Big Benas? London Eye? Tai labai didelis ratas apžvalgos.
Visų pirma, patikrinam Roko kortelę diabetinę, kad jinai čia veikia. Su ją galima atsiskaityti. Nu, ne kreditinė pas tave. Ir parodyk, ką nusipirkai. Dubai chocolate. Nu, ragauk. Ir sakysi, kur buvo skaniausias ever? Čia. Čia? Tai parodyk, koks viršus šito Dubajus čiokoleto. Ir sakyk, kiek jisai kainavo. 6 svarai. Tai eurais 7. 7 eurai. Skanu? O kur tėtis? Ai, tėtis į Starbucksą nuėjo. Nežinau, ar tai pataikėm, bet pati neskaniausia Starbucks kava, kokią esam gėrę. Ta prasme, pati kava neskani. Kažkokie labai strange, ne? Labai. Mes dabar esame, kaip čia, net nežinau, netraukiny. Ne metro. Čia jau metro. Dabar persėsim į kitą ir tikėkimės pakliūsim iki Big Beno ir London Eye. Tokia mursinė, toks negražus tas traukinys, eina savo. Atrodo, kad čia tik tai paaišė viską, pažiūrėkit. Ant sienos kaip viskas užpaišyta, siaubas. Она где-то, ребят. Planuojam pamatyti dabar mes Big Beną, Londonai. Reikia kažkaip išeiti iš čia. Pasiruoškit bilietėlius. Tai jeigu negalioja, vis tiek Laikyk, galioja. Jeigu negaliojantis. Ne, nu, išmeta kartais dar galiojančius matyti. Kur jūs einat? Vienas į kairę, kits į dešinę. Alio. Plauk, va. Charging. Temza. Aha. Valio, Temza. Tadadam. Šalta žmonė. Tai. Mums reikia. Vau, kaip gražu. Ir dabar mes eisim palei Temzę. Bet matot, iš dešinės pusės Temzės upė. Ir mes einam Big Beno link. Nėra, kad Big Benas buvo sudegęs. Ne, jį rekomentavo, matot? Tada mes štai ir Big Benas. Žiūrėkit, kaip gražiai atrodo pats apžvalgos ratas. Ir šitas vaizdelis. O Rokas sako, žiūrėkit, kokios gražios antys. Ir labai laimingas Rokas. Kodėl? Noriu į molą. Nes labai laukia šopingo pirmą kartą gyvenime, nes susigalvojo kažkokius batus jam reikia nusipirkti, ane? Kokius batus nori nusipirkti? Tiesiog batus. Batus nori ir dar kažką, ne? Nu tai va, po visko mes eisim pirkti. Dabar mes einam į kur? Triufelį kažką. Ne, Trafalgar Square. 700 metrų pasižiūrėti. Visų pirma, noriu sužinoti, tai kaip tau jūra Anglija? Nu, Anglija, Londonas. Jūra? Labai mažas. Labai mažas? Kaip tau? Normaliai. Normaliai? Kas labiau patinka? Londonai ar Big Benas? Kas labiau žavi? Maistas. Maistas. Žiūrėkit, ką mes radom. Tadam, kaip fainiai.
Nu, šitas yra gabaliukas skirtas visiems mažiems vaikams, kas žiūri mūsų video. Paddington. Mes dabar ateinam iki Trafalgar Square, bet noris jums ir policininkus nufilmuoti. Čia Instagramas vs reality. Čia žiūrėkit, kas faina. Matot? Ir mes atėjom į Chinatown. Aš tikiuosi, kad čia yra tai. Kas žinot, kodėl šitam restorane, kuris vadinasi Golden Dragon, yra eilė, labai ilga eilė, kad pakliūti. Kitose restoranuose eilių nėra, o čia pati ilgiausia eilė, kokią matėm. Kainos pavalgyti šitam rajonėlyje, tai vidutiniškai žmogus 17 svarų, 18, 20 ir yra restoranas, kur moki, pavyzdžiui, 16 svarų ir gali imti kiek nori, tai mes planuojam į jį nueiti. Atėjome, žinot, kur į paprastą Chinese restoraną pavalgyti. Kur nori kiekvieną. 15 eurų, tai parodys svarų, bet už gėrimus mokė atskirai. Na, dabar parodysiu, ką aš įsidėsiu į šitą lėkštutę. Ką mes turime? Mes turime kažką tai. Čia, manau. Ir va, visą šitą galima valgyti, kiek nori. Ir tai kainuoja 15 svarų, bet mokam tik grinais. Happy? Happy? Mes pavalgę, tai esam labai happy. Kai vaibas, tu žiūrėkit, mes netyčia kur atėjom. Aš širokai, net nežinau, kad čia kažkas tokio yra. Vau, Harry Poteris. Tik aš nesu fanas Harry Poteris. Žinau, mes nesam, aš tai iš vis net nežiūrėjau šito filmo. Aš irgi. Bet kaip fainiai, mes netyčia pataikėm. Einam pažiūrėti šitą pastatą, nes matom, kad kažkas ten labai faino viduje. Wow! Eik tu sau. Kietai. Tai buvo taip kietai, taip fainiai, negaliu, toks 3D, tokia atmosfera šakės. Ir mes pagaliau atėjom į Oxford Street. Visa šita gatvė yra vien parduotuvių gatvė. Įvyko didysis shoppingas, pagaliau Rokas gavo to, ko labai senai norėjo. Nu, aš batus šitas, aš mažus nešiau batus. Aš šitas Nike'us labai. Labai ilgai laukiai šitų Nike? Nu, aš laukiau batus, kažkokias nusipirkti, nes aš jį neturiu. Ok, gerai. Londoną mes prisižiūrėjom ir jau važiuojam namo į viešbutį ir esam nusikalę juodai. Davė internetui, tai dabar visi internete pasėdės už pamiegos, nes važiuoti 40 beveik minučių reikia. Labas rytas.
Šiandien mano rytas pakankamai liūdnas. Aš matote net be makiažo, be šukuosenos, užtat, kad vakare taip trenkiausi skaudžiai pirštelį į lovos kampą, kad galvau, kad jisai lūžo. Ir šiandien vaikščioti beveik nebegaliu. Nežinau, kaip atrodys mūsų kelionė, bet aš prigerus vaistų, apibintavus, suspaudus tą pirštą, nu žodžiu. Kadangi viskas uždaryta, o valgyti noris. O mes atėjom kur? Čia tik atidaryti buvo dabar jo. Ir renkamės kažką pusryčiam. Kodėl? Kodėl mes viešbučio pusryčio atsisakėm? Labai neskanus. Nepatiko. Ko tu žvengi? Parodė. Bet šitas didesnis. Nu, bet šitą jau pasisekė. Dabar šitą ragau. Bet čia jau tau turi užtekti savaitėj. O tai Dubajaus šokoladą suvalgai per valandą laiko. O. Dar paragauti. Nebloga. Nežinau. Keistas. Kuris skanesnis? Šitas? Ananas. Kurio neragavau. Nu, davai. Ragaujam viską iš eilės. Dabar Rokas sako, varom į Five Guys. Ką pirksi? Davai. Nu, parodyk dydį. 12,5 eurų šitas burgeriukas. Mažiukas, aš gau čia nors pusę kilogramo. Visai. Mūsų šios dienos rytas prasideda 5:05 ryto ir mes išskrendam kur? Lietuvos laikų 7. Nu jo, ir kur mes skrendam? Bulgarija. Į Bulgariją. Mes jau terminale ir žinot, kas yra gerai? Yra gerai tai, kad kol mes buvom Londone, buvo saulė švietė, o prasidėjo lietus. Mes pačiu laiku išskrendam. Ir eini tol, kol galva apsisuks. Dabar, kad nueitume iki vartų, kur mums reikia Lutono oro uoste, užtruksim 10-15 minučių. Nu, tas pats kaip ir Australija. Tas pats. Jo, čia šitas aeroportas yra kaip ir ne Londono pačia. Ne, nu, Londono. Ne international. Man atrodo, jisai international. Lutonas international. Ir dar noriu pasakyti, kad vandens čia yra. Pasimkit butelį, galėsite įsipilti vandenuko. Geros naujienos. Po pusantros paros man kojos beveik nebeskauda ir aš va prašau po oro uostą vaikštų be problemų, o mes atsikėlėm ryte ir skrendam į Bulgariją, į Varną. Mums labai pasisekė, išvažiuojam iš Londono, kai toks lietus, o kol buvom, tai buvo saulytė, graži saulytė. Ne? Telefonas išrenkas. Dabar bus tada šitas atsargiai. Šilta! Fainiai! Karšta, ne?